Sveiki visi ir ačiū, jog šį trečiadienio vakarą nusprendėte praleisti kartu. Pataikti nepavyko, tačiau kamuolį atkovoja patys šiauliečiai. Čia labai lengvai Mindaugas Matosi. Tas Martyno Varno progresas. Dar vienas atkovotas kamuolys puolime. Karaliaus Mindaugo taurės turnyro finaliniame ketvirtyje. Krasnodaro Kičiuvė nedaug trūko, jog perimtų tą kamuolį iš Kariniausko Jonkus. Labai čia gerai veikia Kariniauskas. Runkauskas gera, ten buvo Kupšo užtvara, jie puikiai pasinaudoja Marius Runkauskas, išsilaisvino. Pasirodžiusio ten Mindaugo Kupšo. Antrą progą susikūrė Šiaulėje, Divarvinas. Keliolikos kokių centimetrų. Furmanavičiaus galingas reidas, du taškai iš pokrepšio. Įveikė keturios minutės. Berzinis liko laisvas, pataiko tolio pametimą. Kasparas Berzinis, naktas. Elvaras Fridriksonas nesunkiai susitvarko su Brantą Bramportą gynybą. Bent jau kol kas turėtų būti, aišku, nepatenkintas savo auklėtinių žaidimų Žydrūnas Urbanas. Iš tolimos distancijos pagaliau pramušė Ignas Vaitkus, tačiau atsako jam metimų ir Fridriksonas varžovams. Dabar čia jam ir Vytas Šulskis atsako. Trys iš eilės prie Fridriksono Ignas Vaitkus. Tikrai nelengva turėtų būti polime Fridriksonui būti. Skučas, ten kieta Van Lito gynyba ir pražygus. Juk bus Marius Runkauskas, Mindaugas Kupšas. Justas Furmanavičius. Dar turi pranašumą. Stankevičius čia vagė kamuolį iš Marius Runkausko. Jo, du taškai iš eilutės greitai. Fridriškis iš 17 bandymų. Šiauliai greitai perina į ataką. Jis savo kolega Vaida Kariniauska, Justas Furmanavičius puikiai jį surado. Vitro Šilpukas nenuskambėjo, Matulis liko laisvas, atsitraukė nuo jo endimas. Pirmoje rungtynių dalyje su 11 taškų, antroje pusėje dar nepelnė netaško, o čia Vaidas Kariniauskas. Taip pat senokai Ignas Vaitkus. Štai toks jo reidas, nesunkiai peina ten Elvaro Fridriksono gynybą. Martynas Varnas meta iš toli ir meta taip, tai Martynas Varnas. Štai toks Šiaulių šarvas. Šiaulių krepšininkai Kariniauskas iš toli metimas netaiklus ir dabar jau tikrai viskas aidi. Finalinė rungtynių sirena Šiauliai. Nustebėme šį vakarą iškovodami tikrai svarbią pergalę prieš Utenos Juventus. Paskutinė lygos komanda įveikė. Komanda, kuri šiuo metu buvo trečioje turnyrinės lentelės pozicijoje.